Mes Baltijos Amerikos klinikoje. Gerbiamas daktare, maža pertraukėlė tarp kelių operacijų. Kokia buvo, kokia laukia? Turėjom vieną operaciją dėl grožio. Reiškiasi, gražinom poniai vienai pėdas. O dabar turim tokią potrauminę situaciją. Ir yra kelio sąnario problemos, yra kaulo lūžis, kurį reiks fiksuoti. Žiemos klasika dabar, ar ne? Ir traumatologiniai pacientai, ir ortopediniai. Iš principo, taip, ortopedinius, tai mes turim juos nepriklausomai nei nuo oro, nei nuo sezono. Nenuslidumo, žmonės tiesiog renkasi savo patogų laiką, kada pasigražinti, pasitvarkyti sveikatą. O trauminiai, irgi negalima teikti, kad yra grinai sezoninis dalykas. Daug turim įvairių tų vadinamų savaitgalinių sportininkų, krepšininkai, tenisininkai, futbolistai, kurie dažnai patiria traumą sporto salėse, tai yra sausgyslių plyšimai, dažniausiai būna achilo sausgyslė, būna kitos sausgyslės, būna kaulų lūžiai, o žiemą turim slidininkų. Iš tikrųjų, dažniausiai tai vyksta vis dėlto tos kasdienės, būtinės traumos, tai yra paslidimai, griuvimai, tai čia būtent yra būdinga žiema. Ir šiuo metu, vat, šiom paskutiniam keliom savaitėm, iš tikrųjų, turim labai daug pacientų su traumom grinai dėl slidumo. Tai aišku, dažniausiai tai būna arba tiesiog raiščių plyšimai, tai yra čiurnos raiščių plyšimai dažniausiai, ir kaulų lūžiai. Tai vėlgi yra blauzdos kaulų lūžiai, tai yra riešo kaulų lūžiai. Vyresniems žmonėm, aišku, būna ir šlaunikolio lūžiai, kaklelio dažniausiai, būna pačio šlaunikolio lūžiai. Tai yra dažniausios šio sezono traumos. Taigi, įsivaizduokim situaciją. Žmogus patyrė traumą ir jis kreipėsi į Baltijos Amerikos kliniką. Kokia čia eiga yra konsultacijų, kaip viskas vyksta? Iš principo yra kontaktas, turi vykti, aišku, su ortopedų traumatologu. Ir jis savo nuožiūrio sprendžia, kokie yra toliau atliekami tyrimai. Tai dažniausiai rutininis tyrimas, tai aišku, yra rengenas. Atliekamas rengenogramos. Ir įvertinama, aišku, natūralu, kad ir kliniškai pradžioj tyrimas, jeigu taip jau nuosekliai žiūrint, ortopedas sprendžia, ką reikia daryti. Tai vat yra daromos rengenogramos, jeigu reikia, daromi sudėtingesni tyrimai, kompiuterinė tomografija, magnetinis rezonansas ir taip toliau ir taip toliau. Ir pagal tai nusprendžiama, kokią pagalbą jam reikalinga, ar apsiribuojam kažkokiais tai patarimais, ar reikia imobilizacijos kažkokios tai, ar netgi reikia operacijos. Tai vat visas tas nustatoma tiesiog jau vietoje. Taip. Ir tas periodas po operacijos irgi labai svarbus. Reabilitacija galinga turite, ne? Ja. Natūralu. Mūsų pagrindinis tikslas yra, kad kuo greičiau žmogų gražinti į pradinį, mes taip sakome, į pradinį aktyvumo lygį. Seniau sukdavom galvą, ką daryti ir kaip patarti ir kur tą pacientą toliau nusiųsti, dabar to daryti nebereikia. Turim vietų reabilitologus, tai mums palengvina mūsų darbą, iš tikrųjų. Baltijos Amerikos klinikoje iš karto po traumatologo konsultacijos, jau nustačius lygą ir išaiškinus, kiek rimta ta būklė, galima kreiptis ir į reabilitacijos centrą, į fizioterapijos, kineziterapijos, į masažo procedūras, kad greičiau grįžti į tą būklę, kuri buvo prieš gipsą. Turim pacientą, kuriam yra patempta čiurna krepšinio treniruotės metu ir jau jinai yra pradėjusi gyti, bet mes gydimą dar tęsiame ir mes taikom ultragarso terapiją kartu su magnetu. Ultragarsas padeda aktyvuoti greitesnį hematomų išsisklaidimą, kraujosuvų, raumenų patempimą, raiščių patempimą, kad mažiau skaudėtų. Jeigu tai būna žmonės jau ir po operacinio chirurginio gydymo po rimtų traumų, su plyšimais, su lūžiais, tai tada padeda ir greičiau sugyt randui ir jam būti mažesniam, elastingesniam ir greičiau išsivaikščioti kraujosruvams. Ir kas čia eina iš to aparato, kokie čia? Iš to aparato eina ultragarso bangos, jos siekia ir geriausiai veikia arba gilesnius, arba paviršinius audinius, jau priklausomai pagal parametrus, kuriuos mes patys nustatome. Ir sukeldami mechaninį, fizinį ir terminį poveikį audiniuose, jie kaip tik pagreitina regeneraciją. Ir po ultragarso labai veiksmingai yra kompleksą taikyti magnetoterapiją, kad atsidarytų visi miegantys kapiliarai, būtų 100% pažeistos vietos kraujotaka ir kiekviena pažeista traumuota ląstelė gautų gerą mitybą, maisto medžiagas gijimui ir susidarantis
randinis audinys, o geriausia net nesusidarantis, tiesiog išgyjantis, atsistatantis natūralasis audinys būtų maksimaliai kokybiškas ir visavertis, kad nereikėtų nutraukti savo mėgstamos sportinės arba darbinės veiklos. Antras mūsų pasididžiavimas be fizioterapijos yra kineziterapinė grandis. Tai yra šiltas, tikrai pritaikytas ligoniams baseinas ir naujai moderniai įrengta salė mankštoms. Nes jeigu trauma buvo stipri, jeigu buvo arba gipsas dėtas dėl patempimo arba atlikta ir operacija, būtinai reikia stiprinti raumenis ir gražinti juos į balansą, kuris užtikrintų stabilią atramą vėl einant gatve arba slidinėjant kitais metais kalnuose. Taigi, Baltijos Amerikos klinika visada šalia jūsų ištikus nelaimiai. Nelaukite, nedelskite. Diagnostika, gydymas stacionare, reabilitacija. Visas kompleksas jūsų sveikatai.